Tai gerai būtų, kad jie pavyktų suvaidinti tą personažą bent kiek įtikinamiau, kurį jį vaidina, bet dėja ten į paaugliškumą nepanašu. Šiaip jau jeigu iš tikrųjų turėtų tokių pomėgių ir tokių ydų ar dorybių, tai dar būtų neblogai, tai reikštų, kad šita medinį seniai mirusi arba negyva pagaminta biurokratija turi kažkokios gyvybės, tai nieko baisaus, tegu įgeria tą savo alų, bet tas ir yra, kad aš netikiu šitais juos demonstruojamais neva pasišėlimais, nieko jį nešėlo, tiesiog PR-ščikai, viešaryšininkai patarė pažaisti šitą personažą, taip kad anksčiau buvo pabandyta parduoti vadinamą šviesuomenę Šimonytę intelektualią. Su tuo jie lyg ir pristabdė Arktis, lyg ir suprato, kad neišėjęs, nepavyks. Kažkaip nematau, kad toliau būtų šita tema kaip nors tęsiama, nes jau visai nepavyko. Jis necituoja nieko, jau nebecituoja. Daugiau nekalba apie savo skaitytas knygas, yra toks senas video iš tų laikų, kur jinai bandė tą daryti ir ten taip graudu, kad...